Labas, antra diena Palangoj, beveik bažnyčia. Šiandien tik tai pradėjau bandyti kavos aparatą. Ir jau ryte turėjom 6 puodus kavos. Visai kitai yra detalės. 5, 3, 0. We could have a lot of fun. I'm a man. Tai diena tęsiasi toliau ir dabar varom į Klaipėdą. Mes Klaipėdai. Čia būsim su visų koncertų. Va, kaip atrodo tikras koncertas. Kaip sakant, mums tai kona. Little Johnny the Cockeroo. I'm a man.